Кришна према предаюте. Едина читання Кришна према, едина Кришна према. Висім, не жили ти кажу. Я сам, висім додам. Проблема є одна спасіння. Дода Гопі Бхава. Гопі Бхава, це Гопі Мотика. Гопі скамінілися. Viską tam Krišna atiduoda, kaip sakant, pilnai. Ir Krišna tada patarnavęs. Krišna sako jums, sako, aš skolingas jums, aš net negaliu atiduoti skolos. Tai praktiškai. Kadangi jūs man viską tarnaujat, man atiduodat, aš negaliu jums, jie viskas, jūs man viską atiduodat. Tai sako, aš padarau, kad tai padarau jums taip, kad jeigu jūs tarnaujat, jūs pajusit tokią palaimą, kurios aš neturiu. Aukštesnė palaimą pajusit. Jūs tarnauja, tada ateina kaip Čaitanya, kad pajus tą palaimą, pas Čaitanya nori irgi paragauti, ką jis tad Krišna. Jis ateina kaip Čaitanya, šitą Karanės nuotaikui, tom baisiam, išsiskirimo jausmė, tad tokie dvasinio išsiskirimo jausmė, tai labai didelis pasan malonumas, džiaugsmas dvasinės, tai va tokie. Tai sako, čia mamo, tokie mam, kiek mam. Man, reiškia, toks yra Krišna, tokie mes dabar garbinam, tai kaip Krišna šiam Kaliugui dabar šiandien mes garbinam kaip viešpatį Čaitanya Mahaprabhu. O tai yra, kaip minėjau, Gopi nuotaikoje, o šalia Nityananda, tai yra premos nuotaikoje, jis dalina prema visiems, todėl sako, mes turėtume per viešpatį Nityananda. Ir mes turim, šiandien mes garbinam, reiškia, Radha, tai yra Nitai Gaurachandra. Tai vos arbūt mes galbinam, jie duoda mums prema, o premoje mes pasiekėm Gopi Bhavas, tas visus Bhavas, visus pergyvimus dvasinius, gyvenam dvasiškai. Kitas žodis yra čia labai svarbus, prapadjantė, atsiduoda. Mes atsidavimą tą turim suprasti, kai sako, kiekvienas nesuprantam tą atsidavimą kitai, ne praktiškai. Tai ką Šastras aiškina, kad atsiduoti, kada mes galėskim kažinką, žiniena, tai yra apie žinias, duomenys, ko nors galėsim, bet kada jau tas žinias, žiniena darėsim, arba karma darėsim, karma, mes nagrinėjom karma, kaip mane veikia, tą prasme šiam pasaulį, kaip pagerinti savo karmą. Čia materialus gyvenimas, čia, kaip sakant, gali šiek tiek pagerinti, bet ne, bet kada karma joga jau, joga prisideda tada, kada mes su Dievu jau surišom. Kada mes surišom, reiškia, pradėm bandyti tarnauti Dievui, jau čia karma joga. Tai pat yra tokie keliai, kad yra karma joga, kada jau mes su Dievu surišom savo tą karminę, savo veiklą, yra džiniano joga, tai yra geno joga, tai yra kada mes duomimės apie Dievą, tai jau joga yra. Ir yra mistinė joga, tai aštuonių pakopų joga yra. Ir yra bhakti. Tai va, tie trys pirmasios, tai yra karma joga, paskui genam joga ir mistinė joga. Jos yra, kaip sakant, turi šiokių tokių trūkumų, esminių trūkumų, ne šiokių tokių. Ir Prabhupada irgi taip pat davė pavyzdį labai ryškų. Labai ryškų pavyzdį davė, kokie tie trūkumai. Jis davė pavyzdį apie grifą, grifas taip. Taip pat iškai, jis geriausiai mato, taip. Ramajanoje aprašoma ir apie, kada Hanumanas su savo armija priejo prie okeano, ieškojo sitos ir nerado ir paprašė to grifo, reiškia, kad jis, nu, ten buvo pokalbis toks, kaip būtų tas grifas, jis pradėjo ieškoti, kadangi jis labai toli mato, mistinės vėlės turi. Tai jis pamatė, Ceilono toj saloj, pamatė, kad sitas sėdė po medžiu, taip pat, kai jis sėdėjo 400 km atstumus, vėdoj. Jis gali pakilti iki 7 km aukščių. Sako, idealus jo matymas. Sako, daugiau mes tokių neturėsim. Tai va, tai jis mato, bet sako, jis pakilė 7 mylių aukštį, ką jis ieško, klausimą. Prabhupada uždavė, ką jis ieško? Ko jis žvalgosi, ką? Maitos. Nu, va, maitos ieško. Lavoną ieško. Jam jis matinėsi, jo darbas visą dieną. Arba jis valgo, arba jis ieško. Tai va, toks dalykas.
Todėl tas trūkumas yra, sako, tos trys jogos, jos susibaigia, geriausiai atveju jis mokti pasiekia tai išvadavimą, bet paskui vėl krenta, kadangi jis neturi ryšių su aukščiausiai. Reiškia, geriausiai atveju. Tai praktiškai, reiškia, tas, kad keisim kūną. Ta joga neprives prie mūsų, prie pilno išvadavimo. Tai va, to labai svarbus momentas. Atsiprašysiu, klausimą galiu paklausti. Paskui truputį ir baigsit. Tai va, tai reiškia, toks yra, sakant, esminis trūkumas. Kad keisim kūnus. O bakti yra privalumas toks, kad kaip ir vakar mes nagrinėjom labai, kad automatiškai jį atlieka tos karma, tai yra atlieka karmos jogos procesą, gyanos jogos procesą ir misinės jogos procesą. Nors mes atrodo tik kartuojam mantrą dainuojam čia, arba čia kalbam apie Dievą, bet mes kalbam, kaip sakant, jeigu jau dar tarnavom ją, tai mes kylam, tai mes praeinam tos visus sluoksnius, tos visus procesus praeinam. Ir labai lengvai, labai, kaip sakant, palengvintas dalykas yra. Tokia yra viešpas šitanio malonė, šio kalijugoj, nesako, kalijugoj mes nesugalėsim atlikti. Nei aštanga jogos yra, mistinės jogos, nei negalėsim žmoniškai atlikti. Ir gyana joga pasiekti to gyanos jogos būdu, sako, yra Himalajose, sėdi ten jogai, kurie ne penki kokie ten, nedaug jie visiškai yra. Mistikų labai nedaug. Karma joga mūsų Prabhupada davė, davimo karmos jogos, kad mes, kadangi suvalytumėm širdį, mums davė mišką, mes ką kalbėjom apie tai, Dievo būti ir moteris į savo sūnaus, tai yra Dievo inkarnacijos, paklausė, sako, aš negaliu skaičiai atlikti, taip pat čia nepasakai man tas visas mistinės jogas, daug paprasčiau, ką nors, davė mišką, davė bhakti ir karma jogas. Karma joga, tai reiškia, darom dėl Dievo ką nors ir gauna rezultatų. Tai va, mums Prabhupada ir davė. Kartu Hare Krishna, sibuskim Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Ir tarnaut, kai žinom, kokiais būtų Dievo, tai va, mišto. Bet nulems mums viską, tai Hare Krishna mantas kartuojas vien dėl to. Ir vidas irgi žiūrim tam, kad gaut skonius išsivali širdį, kad pagerėtų mūsų kad pajusnėm Krišną ir kad mantra mūsų, kai kalbam galės, susitinkam su Radharani iš karto, matai Radharani ten, kas atei Rama, matai Ramachandra, taip praktiškai Rama, arba Balarama, Hare Krišna, Hare Rama. Ir dar vieną žodį aš norėčiau panagrinėti, bhajami atlyginimą, kai tik mes prie to įpriplaukėm šiandien dėl to tą tekstą ir pažinkom, bhajami, Krišna nelieka skolingas, jis iš karto mums atlygina. Prabhupada šiuo atlygiu kalba, duoda tokį pavyzdį apie karalių. Paimkim karalių, jis turi visą svitą, jis turi namus, jis turi tėvus, turi, reiškia, atsakomybę. Tai sakoma, kad karalių laiko didžiausių priešų, kas didžiausių priešų gali laikyti. Nusikaltėlis, nes karalius yra čia kaip teisėjas blogiausias, jis nubaudžia, turi visi pyksta ant karalius. Aš didžiausiai nusikaltėlis, tie, kurie teisingieji labai patenkinti, skaldo karalius teisingas, teisuolis skaito. Žmona, ką žmona, vyru skaito jo, vaikas skaito tėvų. Draugas skaito draugu, taip jie elgi su jo. Tai čia atspindi mūsų kaip sielos, su aukščiausia siela, santykius. Jo Prabhupada tam komentarė sakė, kad dvasinė pasaulyje taip ir yra ten. Visi turi savo rasą, savo santykį su Dievu. Ir materialus pasaulis yra atspindys, mes taip pat turim čia susikūrę, reiškia. Kadangi mes norėjom būti Dievai, tai prašau, mums tas pats jis. Viskas tas pats. Įsivaizduot, kaip mums reikia persilaužti, kad reiškia. Tai va toks variantas. Tai ką, aš norėčiau užbaigti, kad čia jums neapsunkinta, kad klausimų kyla, kaip tai prašom.